Pavakarė visiems įsijungusiems TV6 televiziją. Su jumis sveikinamės iš Klaipėdos Švyturio arenos, iš lankomiausios Lietuvos krepšinio lygos arenos, kur skamba... Klaipėdietis Mindaugas Girdžiūnas jau sunkiai suskaičiuoja, kelintą sezoną vilkės savo gimtojo miesto komandos Klaipėdos Neptūno marškinėlius. 2010-2011 metais trumpam paskolintas tuometiniai Klaipėdos naftos universiteto komandai, o 2012-2013 metų sezone rungtynėvęs Kėdainių Nevėžyje, daugiau visą savo karjerą gynėjas praleido Neptūno gretose. Kažkada bandžiau skaičiuoti, bet tai su to su pertraukom tokiam, nežinau, gal 6., 7. Girdžiūnas neslepia, kad gimtojo miesto komandoje jaučiasi savas ir laimingas, o svarbus vaidmuo komandoje jį džiugina dar labiau. Na, iš tikrųjų, tai visų pirma mano gimto miesto klubas, tai savaime aišku, kad kaip ir mylimiausias klubas ir džiaugiuos, kad turiu galimybę čia žaisti ir gan atlikti svarbų vaidmenį komandai. Gynėjas su Neptūnu sutartį pratęsė dar nesibaigus praėjusiam sezonui, todėl vasarą dėl ateities neteko rūpintis. Nors Girdžiūnas jau ne vienus metus galvoja apie galimybę save išbandyti svetur, tačiau klaipėdiečiai vis pateikia viliojantį pasiūlymą. Iš tikrųjų, tai aš ir pratęsiau kontraktą dar net nesibaigus sezonui, tai kažkokių tai pasiūlymų tokių konkrečių nebuvo, kadangi visi pasiūlymai dažniausiai ateina vasarą. Tai. Išvažiuoti aš jau čia ir ne vienus metus galvoju tą išvažiavimą, bet kaip pasakyti, Neptūnas visada pasiūlo gan geras sąlygas ir taip išeina, kad vis lieku ir lieku. Girdžiūnas praėjusį sezoną į žaidėjo vaidmenių Neptūno gretose dalyjosi su Danieliu Juvingu, o šiemet su Laridriu, kuris yra kitokio plano žaidėjas ir dažniausiai rezultatyvius perdavimus dalyja komandos draugams, nei yra linkęs rinkti taškus. Tai šį sezoną Girdžiūnui suteikia imtis daugiau iniciatyvos puolant. Aš manau, čia komandai tik pliusas, kad vienas iš žaidėjas gali daugiau skirti perdavimus, kitas gal toks labiau atakuojantis, tai aš manau, pasidalinsim tom roliam ir svarbiausia, kad, sakau, vykdytumėm trenerio užduotis, ko jis norės ir viskas. Krepšininkas tikina, kad jam komandoje tinka tiek pagrindinio, tiek ir nuo suolo kylančio į žaidėjo vaidmuo. Pats krepšininkas sako, jau įgavęs pakankamai patirties, kad puikiai įsilietų į komandos žaidimą ir kildamas nuo suolo, o ne pradėdamas rungtynę starto penkete. Gal anksčiau kažkiek tai norėdavos to būtinai būtų pagrindiniu, bet dabar, sakau, man svarbu, kad aš būčiau tiesiog svarbus komandos žaidėjas, svarbi dalis. Tai gal kažkiek ir sunkiau, aišku, nuo suoliukų įeiti ten vis tiek, kol pagauni tą ritmą, bet jau, aš manau, su metais jau išmoksti ir nuo suolo pakilti ir pradėti startinį penketą, tai aš manau, čia tik tai tokie, kaip pasakyti, išsigalvojimai, kad blogai ar gerai. Į žaidėjų praėjusi vasarą buvo įsimintina ne tik iškovoto LKL sidabro medaliu, bet ir galimybė pirmą kartą prisijungti prie rinktinės. Krepšininkas nenorėjo įvardyti, kokios priežastys lėmė tai, kad nepavyko įsitvirtinti galutinėme dvyliktuke. Tačiau neslėpė, kad jam nebuvo staigmena, kai buvo pranešta, kad palieka stovyklą. Nebuvo staigmena, kažką turėjo atkabinti, tai liūdna, kad man teko. O pats slapta, matei save tam dvyliktuke, kuris važiuoja į Braziliją? Tai slapta gal ir mačiau, tiesiog norėjau tiesiog ir viską. Aš čia nenoriu per daug čia kažkokių tai išvedinė teorijų, tiesiog aš manau treneriui gal tiko vienas žaidėjas, ne kitas, tai čia aš nematau jokios problemos, čia treneris renkas žaidėjus pagal savo sistemą, pagal savo planą, tai nematau jokių problemų. Girdžiūnas nėra įsitikinęs, ar ateityje sulauks kvietimo į rinktinę, nors vyriausiojo trenerio postą ir užėmė Dainius Adomaitis. Tačiau drąsiai teigia, kad į stovyklą dar kartą vyktų daug negalvodamas. Važiuot aš tikrai važiuočiau, bet nežinau, ar sulauksiu dar to kvietimo. 28 metų įžaidėjas save laiko jau ganėtinai patyrusiu. Tačiau jo nuomonė, krepšininko amžius nebūtinai įrodo jo patyrimą. Patyrusiu, bet nesenu. O kur yra ta riba, kada yra patyręs, kada jau senas, kada dar jaunas? Tai patyręs, aš manau, čia ne metuose esmė, o ten kiek žaidęs varžybų svarbių kažkokių, tai vis tiek aš esu ir Eurocup'e jau 2 sezonų žaidęs, ir Eurolygoje 1 sezoną teko žaisti, VTB lygoje, tai aš manau, iš tokių varžybų ateina ir ta patirtis. Girdžiūnas pasižymė viena daugeliu krepšininkų nebūdinga savybė. Įžaidėjas neturi šiuo metu itin populiaraus socialinio tinklo Facebook paskyros. Klaipėdietis neslepia, kad kartais dėl to susilaukia pašaipų ir iš komandos draugų. Vis dar neturiu. Vis dar neturiu. Sakyk, kokios pagrindinės priežastys?
jokių priežasčių, tiesiog kažkaip, kai vis tas bumas buvo, kai visi kūrės Facebook, aš kažkiek uždelsiau, o dabar tas, gal nežinau, gal principo reikalas toks. Mėgstamiausias Girdžiūno užsiėmimas – važinėjimas dviračiu. Nors krepšininkas neturi daug laiko šiai pramogai, tačiau stengiasi išbandyti ir ilgesnės keliones. Pavyzdžiui, nuvykti dviračiu į Nidą. Mano toks pomėgis, gal sakyčiau, vasarą, tai dviratis. Tai aš su dviračiu labai mėgstu važinėtis, bet gaila, kad to laiko nelabai yra kada. Tokios mano kelionės, gal į Nidą, ten, nežinau, 50 km, tai aš manau, čia dar nėra tolimos kelionės, kiek kiti nuvažiuoja. Tai, bet sakau, vien tik dėl to negaliu kažkur daugiau pavažiuoti, dėl laiko trūkumo, kadangi ten negali per daug ten su dviračiu, nes reikia ir sportuoti, ir ruoštis. Tai suderint su treniruotėm truputėlį sunku tą dviračio minimą. Krepšininkas laisvalaikį dažniausiai leidžia su šeima. Nors pripažįsta, kad su jauno tėčio vaidmeniu reikėjo apsiprasti. Visgi dabar krepšininkas jau pasvajoja ir apie gausesnę šeimą. Mano laisvalaikis, ką žinau, dabar su vaiku dažniausiai aš praleidžiu tą savo laisvalaikį. Na, iš pradžių tikrai buvo keista gal, bet dabar sakau, viskas stojasi savo vėžės, jau gal net ir apie antrą galvojimą. Girdžiūno tiksluose dar ne viena neįgyvendinta su krepšiniu susijusi svajonė. Žaidėjas vilėsi, kad vieną dieną jam pavyks ne tik praverti rinktinės duris, bet ir su klaipėdiečiais pasipuošti LKL čempionų žiedu. Tikrai nepavyko dar visko gyvendinti, tu kaip iš krepšinio pusės tikrai dar ir tą patį rinktinę, aišku, norėčiau kažkada patekti į komandą. Ir aišku, svajonė dar su Neptūnu tapti čempionais.